gimnazistai, myli mokytojai, kiti mūsų bendruomenės nariai. Nuoširdžiai sveikinu jūs su tokiu gražiu mūsų gimtadieniu. Jis nėra jubiliejinis, kaip buvo pernai, bet jis vis tiek yra smagus. Smagus dėl to, kad mūsų yra, aš taip netiksliai, bet galiu paskaičiuoti, apie 1000 turime bendruomenės narių. Tai įsivaizduojat, 1000 gimtadienių vienoje vietoje. Sveikinu jūs. O palinkėti norėčiau labai paprasto dalyko. Būkime visi sveiki. O tik po to būkime su ta sveikata ir laimingi. O žmogui reikia tiek nedaug. Tiesiog, kad šalia esantis suprastų, padėtų, reikului esant užjaustų. O šitą mes galim padaryti patys. Nieko nereikia. Tik tiesiog matyti, kas yra šalia. Matyti, kada reikia pagalbos, kada reikia užuojautos. Arba tiesiog pasidžiaugti kartu. O tam, kad suprastum dangų, reikia būti paukščiu. Kad suprastum jūrą, reikia būti žuvimi. Kad suprastum žemę, reikia būti grūdeliu toje žemėje. O kad suprastum žmogų, reikia būti žmogumi. Tai gražios jums šventės.
šventė ateina į tą širdį, kuri jos laukia. Kuri visiškai atvira ir geranoriška. Kuri tą akimirką plaka šventiniu ritmu. Tad šiandien gimnazijos gimtadienio šventė kiekvienas mūsų širdyje pajutome tiek, kiek buvome jai atviri ir laukiantys. Na, o dabar, linkėdami gimnazijai gražiausių, įdomiausių, pačių spalvingiausių metų, skelbėme klasių fejerverkų. Aš ir Goblinas, siunčiu jums linkėjimus, visiems, visiems. Nu tai ką, 3, 2, 1, leidžiam.